susitelkti tie žaidimo, aišku, iš dalies jokauja, tačiau pastaruoju metu veteranas demonstruoja tikrai. Savo žaidimo trūkumus, čia Deivisas, vieta kamuolį Akseliui Dubanui, dabar jį žaidė prieš Florentą Mavrą. Jis arčiau krepšio paaštrina žaidimą labai reikiamų momentų, kai žaidė 15-11 į pabaigą, artėja pirmasis rungtynių kelnys, čia Lukas Aukštytelis, žmogusis, arčiau krepšio, taškai. Artūras Milaknis stabilesnį metimą negu Viljamsas turintis, nepataiko jis, o kamuolį pataiso Brendonas Deivisas. Kamuoliu. Nu, čia praleistas visiškai Darijušas Lavrinovičius ir iš karto bausmė Kauno Žalgiriui skiria ekipas. Na, Lietkabeliui svarbiausia labai toliai priekį nepaleisti Žalgirio, kuris pataiko. Taip, aikštės gynyba vėl nepadėjo. Darijušas atsuka laikrodį atgal ir deda kamuolį į krepšį. Milaknis, ar bus trečias iš eilės Žalgirio tritaškis, tas ir nutinka. Nikas Mavra kliūna už linijos. Kamuolys. Valinskas vagė kamuolį ir pelno taškus iš kitos pusės kairė ranka. Bangosas, 2 sekundės iki atakos pabaigos. Bangosas kaip apgavo Viljamsą. Sajus rūdžia. Ir čia neblogai sujudėjo kamuolys Lietkabelio atakoje. Nors kamuolį laisvesniam Deivisui, Deivisas dviejų varžovų gynyboje įstrigęs, tačiau išsilaiko ant kojų ir pataiko. Valinskas. Na čia žinoma, nespėja. Kšištofas niekas nesipėja. Šios rungtynės yra labai nesėkmingos. Kšištofas iš toli, 3 taškai. Gražus. Pranašumo, žiūrėsime, kai baigsi šį ataką. Jankūnas arčiau krepšio, 2 taškai. Viskas gerai buvo Lietkabelio komandai. Jis atakuoja. Ir nuo lentos. Polime trečiajame pridėti dar 2 kamuoliai atsikovoti polime, tačiau vėlgi ir toliau atsipalaiduoti. Lietkabelis demonstruoja kovą, tačiau čia Kevinas Pangosas nori. Viljamsas, paskutinė Lietkabelio ataka iš toli, 3-1. Čia Tupano metimas netaiklos ir Ulanovas ima kamuolį. Viskas labai kvitai šiuose rungtynėse negirdėjome. Arnas Velička pataiko pirmąjį savo lūkesčiai. Išversime. Ir Tarolis iš pokrepčio. Jo plaktukas į Žalgirio krepšį. Čia Akselis Tupanas buvo nusisukęs. Visičius iš toliau metą serbas ir pataiko. Šalta kraujiškas rezultatas. Kągi, 88-74 Kauno Žalgirio komanda iškovoja paskutinį kelialapį į didįjį finalą.